Audrius, labas. Labas, Algi, sveiki visi. Ačiū, kad remiat ir pradedam. Ai. Nu. Nu, blogai. Vugledaras gerai. O, Vugledaras, čia, mylas mano, yra atskira istorija. Mes apie ją truputėlį dar pašnekėsim. Okay. Bet šiaip tai, jeigu mes kalbėsim apie tai, apie Bachmutą, žinai, apie kurį viskas sukosi, tai idėja ten yra blogai. Ja, ten po truputį lenda, slenka. Matai, ne tik, kad jie po truputį lenda, jie jį labai gražiai supa iš abiejų pusių. Ten liko jau tik tai vienas kelias, kuris yra jungia Bachmutą su, sakym, taip, didžiaja Ukraina. Ir apšaudomas, greičiausiai. Jis yra apšaudomas. Ir ten jau normalaus privežimo nei pastiprinimų, ko gero, jų ir nebesiunčiau, ko gero, nei šaudmenų, nei sužeistųjų normalaus išvežimo ten jau nebėra. Mhm. Bet ten yra laikoma, žinai, aš turiu tokią labai negerą nuojautą, kad jis dabar jau laikomas ne dėl kažkokios tai karinės būtinybės. Dėl moralės, jo. Ne, dėl politikos. Dėl politikos. Sprendė, kaip buvo. Juk apie tai, kad reikėtų Bachmutą palikti, buvo viešai kalbama ir rašoma vakarų žiniasklaidoje dar prieš kelias savaitės. Ja. Ir kažkur kažkoks žurnalistas paklausė apie tai Zelenskio. Mhm. Beros, ar tai Londone, ar tik šutik, nu, užsienietis. Ja. Jisai garsiai pasakė, kad Bachmutas nebus atiduotas. Mhm. Vat, iškart po to generolas Sirskis, kuris yra Ukrainos sausumos pajėgų vadas, pareiškia, kad Bachmutas yra absoliučiai įtvirtinta tvirtovė ir apie jokio jo atidavimą kalbos būti negali. Čia yra kur yra niuansas. Generolas Sirskis, jisai šiaip jau pripažįstamas tikrai talentingų, nu nevėl, jisai buvo vienas iš tų, kurį tenai sumušė rusus prie Charkovo, atrodo. Ar prie Kijevo, aš dabar tiksai. Na, žodžiu, bet viena iš tų krypčių jisai vadovavo. Ir po to jisai buvo paskirtas sausumos pajėgų vadu. Bet jisai, kaip kalba veteranai, jisai turi vieną trūkumą. Tai yra kariškis, kuris absoliučiai paklusnus politikam. Ką politikai pasako, tai jisai net nesiginčiodamas eina daryti. Mhm. Ir dabar išeina taip pat, prezidentas pasako, Bachmutas nekris. Sausumos pajėgų vadas pasako taip pat viešai, kad tai yra tvirtovė, kuri nekris. Ir aišku, jis pradedamas laikyti, jau supranti, jau kartais iki beprasmybės. Nes aš tikrai, žinai, nu, aš žiūriu tą žemėlapį blembą. Nu, tai yra lygiai ta pati situacija, kuri buvo ir su Lysičiansku, ir su Severodonesku, ir visuose kituose tuose kišenėse, kurios būdavo. Nu, jo kritimas yra neišvengiamas. Mhm. Bet ten kiša ir kiša, ten yra pragaras. Yra va, čia vat, šiom dienom išėjo keletas gerų didelių reportažų, kas žurnalistų, žinai, kas dedasi Bachmutę ir aplinkui, nu, ten yra pragaras. Ir tai, kad jinai rusai gulė supranti šniūrai, žinai, grinai kaip per antrą pasaulinį karą, niekaip nepaninkia faktų, kad ten ir ukrainiečiai tokiam pat pragarė sėdė. Ir, nu, bet, vat, žinai, aš taip suprantu, Zelenskį ir kitus, žinai, kurie projektuoja visą gynybos klausimus, jie nenori duoti rusams to vat, moralinio perslaužimo, kad jie kažką tai paima. Nes, nu, realiai tai tas Bachmutas nublemba, ten iki karo buvo kažkai 50-60 tūkstančių gyventojų. Žinai. Ir Sigis Maliauskas vakar sakė, kad šalonuota gynyba už jo jau pastatyta nu, tai aš šiaurės rytų. Aš tuo nebejoju, kad ten jie jau pastatė seniausiai. Mhm. Nu, tai atvesu tą kariuomenę, supranti. Ten kariais apkasuosi iki pusės vandenį sėdi, žinai. Nes ten tas oras, tai lyja, tai šlapdriba, tai šala, supranti. Bet ten jau pas ukrainiečius jau yra, tos pačios problemos prasidėjo kaip pirmajam pasauliniam kare pas britus ir prancūzus, tai vadinama apkasų kojos. Mhm. Kai kojos nuolat vandenį, supranti, ir plus šaltis, prasideda šitie nu, atmirta audiniai. Mhm. Aš nežinau, gal šiais laikais tas dalykas ir gydomas, supranti, bet bent per pirmą pasaulinį karą gydymo nebuvo, tiesiog kojas pjaudavo. Mhm. Nu, bet yra kaip yra. Na, galima pasiguosti tik tai tuo, kad nei Kreminos linijoje, kur akivaizdžiai dabar antras pagal turbūt svarbumas smūgis, ir ko gero pirmas pagal tai, kiek jinai pajėgų mūsų tokta ir rusai nelabai pajėda į priekį, kadangi jie tiesiog išėjo iš iš gyvenviečių, į plyną lauką, ir plynas laukas, ten viskas, ten artilerijos ištaško. Ir aš pradėjau suprasti, ypatingai pasižiūrėjęs, kas dėjosi prie Vugledaro, kodėl siuntimuose į Ukrainą ginkluotės toks didžiulis kiekis buvo siunčiamas šitos kasetinio distancinio minavimo sviedinių artilerijai. Mhm.
Nes jie sudarydavo turbūt didesnę dalį, žinai, visų 155 mm siuntos. Turime, čia iššaunė artilerijos pagalba ir taip, tai yra, pasėjai minas, ne? Taip, jo, ir jisai prieš tankinės minas sėja. Ir jos, ne šiaip prieš tankinės, jos yra tokios gudrios minos, tai yra, jos ilgai nestovi. Jos nukrenta, užsitaiso. Ir jeigu per tenai pakankamai nedėlį laiko tarpą, tenai apie valandos kalba yra, žinai. Mhm. O ant jų niekas neužvažiuoja arba pro jas nepravažiuoja, nes jos reaguoja tame tarpe ir pravažiuojantį. Jos susinaikina. Mhm. Tai yra toksai trumpas, greitas užminavimas. Mhm. Ir jeigu mes dabar